jūs ką svarbus išgirdote, ar turite pastabų prezidento kalbai? Prezidentas išsakė mintis, kurias mūsų frakcija, mes kartuojam visą šią turbūt kadenciją dėl situacijos švietime, dėl situacijos regioniniai politikoje, tas pats apie tai, ką mes kalbame, kad tradicijos, jas reikia puoselėti, pabaigė Marcinkevičium, tai viskas mums, kaip ir iš mūsų rinkiminės programos, kritikos, galbūt pasigedome pačios mūsų valstybės ekonominio, galbūt įvertinimo situacijos ir kokie būtų sprendiniai, bet galbūt čia tam ir nebuvo laiko, o Ir užbaigė kritiškai, dėl ko mes ir dabar opozicija bandome rinkti parašus apkaltai Seimo nariai Monikai Navickienė. Prezidentūra kalba apie galimus kandidatus į eurokomisarus, premjerė Šimonytė, Vytautas Skrysta, kaip vertinti? Vertinimas, manau, kad Lietuvai reikia ieškoti kandidato, kuriam bent jau didžioji dauguma mes galėtume matyti kaip mūsų komisarą, mūsų Lietuvos Respublikos. Tai manau, kad tos bent jau diskusija prasidėjo, o tai buvo lyg ir kažkur nuspręsta, kad tai bus tik vienas kandidatas. Tai aš džiaugiuosi, kad prasidėjo diskusija apie bent jau kandidatų paieškas. Ką tik įvertinau, kad taip mes tame pačiame procese opozicija renkame parašus dėl laikinosios komisijos sudarimo, būtent išsiaiškinti visom aplinkybėm.